Socialdemokratų sąjunga ne pirmi metai jau kalba apie ydingą politinių partijų finansavimo sistemą, kuri šiandien yra Lietuvoje. Ir dėja, per nepriklausomybės paskelbimo Lietuvoje ta sistema vis tobulinama, bet dėja ne į tą teigiamą demokratinę pusę. Ir paskutiniu metu išlikti Lietuvoje politinėje arenoje neparlamentinėm partijom yra ypatingai problematiška. Dalyvavimas 8 metų rinkimuose dėja yra problematiškas ne tik su Socialdemokratų sąjungai, bet ir kitoms neparlamentinėms partijoms. Ir akivaizdžiai tų partijų nebelieka. Jau vien tik tai rinkiminiam užstatui susimokėti partija turi sukaupti arti 200 tūkstančių litų. O tai yra, negaunant jokio finansavimo, tai yra labai sudėtinga ir didelė problema. Ir pastebimas tokių partijų nykimas. Tuo tarpu parlamentinės partijos, jos eina labai paprastų ir lengvų kelių, gaudamos milijonus kas met, po keletą milijonų netgi kai kurios, jos tos pinigus dėja naudoja ne tiek, kad šalies vystymuisi, politinės ekonominės sistemos vystymuisi, bet tik tai savo gražiam įvaizdžiui, gražiam veidui pateikti, netgi kartais su ne visai protingais lozungais. Taip kad mes netgi prieš keletą metų ir kreipėmės į, keldami šitą patį klausimą, kreipėmės į lygių galimybių kontrolierę, kreipėmės į STT, kadangi tai susiję ir su korupciniais dalykais. Ir gavome atsakymą, kad tikrai šita sistema pažeidžia tokių partijų kaip mūsų lygias galimybės, na, netiesioginiai, bet vis tik pažeidžia. Ir savo ruoštų kontrolierė irgi kreipėsi į kitas institucijas, valdžios į Seimą, kol kas atsakymo ar bent kažkokių tai veiksmų dėja nesulaukėm. Ir išlikti tokiom partijom dėja kaip mūsų, kada netgi ciniškai kalbama, kad partija turi gavę išgyventi iš narių mokesčio, iš tiesų tai yra praktiškai, mes išgyvenam, iš tiesų sąjunga veikia jau beveik 9 metai, nuo 99 metų įsikūrusi partija, egzistuojanti pakankamai aktyviai veikianti su Socialdemokratų sąjunga, rodo, kad išgyventi galima ir neturintų milijonų. Bet dėja, konkuruoti su parlamentinėm partijom rinkimuose yra be galo sunku, nes kiekvienos išėjimas į žiniasklaidą didelę kainą turintis ir nežiūrint to vis tik sąjunga veikia, turim savo programą. Ir norėtume tikrai viešai pateikti visą savo nuostatas ir savo idėjas, mes turim ką pasakyti. Gaila, kad tik tai neturim tos galimybės. Ir tai iš tiesų yra didelė problema. Ir ateityje manau, kad kuomet iš politinės arenos, gali ateiti toks laikas, kad iš politinės arenos iš vis išnyks tokios partijos, kurios dirba tikrai valstybei, kurios turi komitetingų žmonių, kurios turi ką pasakyti. O ne vien rodyti savo gražų veidą, tai tikrai Lietuvai ateis gan sunkus metas.